Klausyk, nu ir prieina prie manęs toks visas iš saliarimo, toks katu ir pradeda. Važiuosime į pirtį, paskui baseiną, na. Paskambinsi tau vakare. Baby. Mane, kaip viskas baigėsi? Aš jam ir sakau, tu toks fainas ir visa kita, bet... Vakare mano telefonas bus užimtas. Telefonas bus užimtas visą parą, nes visą parą skambučiai kainuoja tik 9 centus už minutę.